kelionę savo. Kaip ją dar pavadins, man nežinom. Bet kol kas esam Lenkijai ir kaip tradicija mūsų kanalai esam prie vandens. Kol kas esam čia. Šios kelionės tikslas tikriausiai pasiekti Austrijos kalnus, gal Italijos paplūdimį. Kol kas pirmą dieną iš Rokiškio rajono jau sugebėjom išvažiuoti iš Lietuvos. Abejoju, kad šitos serijos bus labai susijęsios su žvejyba, bet garantuoju, kad bus ir žvejybos. Pinigus pasiėmiau. Ačiū, kad žiūrit. Ir žiūrėsime, kas bus ateityje. Labas rytas. Dabar pirmosios dienos rytas, jau truputį po 7. Sumaniau pasivaikščiot. Prekybos centrą dabar einam. Kažkokien gyvenimo kvartalį mes pasirodo čia buvo. Labai gražus kvartalas. Vakar kelionė labai vėlai pradėjo. Kad neišvažiavom apie 11. Dar buvau įstrigęs kalbį. Bet dabar esam gerą valandą už Lenkijos sienas. Man atrodo. Ir ką? Judam toliau. Jeigu kažkas įdomus, bus tikrai reikės papildom. Taip, mėginam atrasti atokesnę vietą, nes dabar esam Čekijoje, bet papuoliam kažkokiam kurortui. Man atrodo keistą vietą. Su manimu pasivaikščiot į Austrijos kalnus, truputį lietus išėjo, bet tai įrangas gal labai nesudrėkinsime, mėginam eiti atgal. Ant pačios viršūnės neužlypam, bet vis tiek pasivaikščiau. Thank you.
esame Italijos paplūdimi, gal gali pasakyti, kas čia per krantas? Labas rytas, dabar yra truputį po 6 ryto. Esam dabar Italijos kalnos, Alpėse. Tai išsitraukiau savo light spinningą, 7 gramų. Sėmam gražią cukrę ir ką, mėginam pamėtyti. Pasikeičiau spalvą su biškiu mažiau oranžinio. Lėtesnį pravilkimą galėsiu padaryti. Grįžtu prie šitos, tai biškiu sunkesnė. Čia vanduo labiau atvira. Biški debesiukas priešais mane užėjo. Tai dabar visas šitas slėnis per kalnų yra debesy. Turim. Labai gražiai lūpon. Opa. Žiūrėkit, koks grožės. Italų Alpėse. Argi negražu. Ant spinerio maža. Komentaruose parašykit, kokios čia rūšės, nes pasakius teisybę, gyvenim nesu pėtakių gaudęs. Čia mano pirmasis upėtakis. Ir galit pasakyti rūšį komentaruose. Dėkui labai. Nuostabi žuvis. Atostogas jau pagerėja. Padėkojom jam už kovą ir leidžiam atgal. Šauna. Ketvirta diena, kaip keliaujam. Gražus upėtakis iš ežero, kuris yra debesyje. Kokia aukštį negaliu pasakyti, nežinau. Bet va koks keliukas buvo lik šitos vietos, tikrai galiu parodyti. We'll be right back.
tobulą. Tobulą. Pirmasis upėtakis ežere. Kur? Italų Alpėse. Šauna. Prieš tai ir dabar mėtau tokią sukrę sidabrinį šaukštą ir tokiu ryškiu varpeliu. Veikia. Tai ką mėtumė toliau? Po biškio debesis prasisklaido. Koks rytas. Žiūriu, mėginu atpažinti. Man atrodo raudės, nes kelis kartus mačiau, kad raudoni pelekai, bet nesu garantuotas. Čia jau padoriu. Pasimėgavimai ant batono. Gražiai žuvelis. Jeigu baigsiu čia, saulė jau pakyla virš kalnų, debesis pabiški dingsta, laikas pusryčiaut ir važiuot lik Austrijas. Atgal. Nepamirškit prenumeruoti kanalą ir paspausti patinka. Tai ačiū labai. Nu ką, tęsiam savo kelionę toliau. Esam dabar Austrijoje Linz mieste. Nežinau, kokio amžiaus architektūra aplink mane, bet nuturiu biškį pafilmuoti, tai pažiūriu. Keli pastatai dar palikti įdomesni, a visi kiti naujoviškai stačiais kampais.